Lukai, labas, papasakau, ką manai apie šią stovyklą. Pamaina buvo įdomi, politiškai aktyvi, versliškai nelabai. Ir orai pasitaikė tikrai neblogai, kol nepradėjo žydėti vanduo. Vagis turi labai įdomus ir įvairus. Gaila, bet ne visi atlaikė pabandą iki galo. Kai kurie palūžo jos viduryje, arba dar anksčiau. Kai kurie neišdrįso atvažiuoti prisiklausę apkalbų. Turėjom piktą Jolantą, kuri pavalgė antroji pamainos pusėj, pasidarė linksmą. Turėjom Aušrą, kuri visą atsiliedavo iš kitos pusės sienos. Pasakydavo, ko? Turėjom Igną su Edvinu, jie neatskiriami. Reikia minėti Igną su Edvinu. Ir turėjom daug refleksijų. Pasakyk, kad visus myli. Ir dabar keliam kairę koją. Vakaras, mylėjai Vištyčio gyventojai. Čia aš, Marius Česna, šios Respublikos sinoptikas. Kaip matote, mano 12 valandoj dabar yra apsiniaukė. Tai reiškia tik vieną, jeigu mano krūtinė labai sustingro. Eik tu! Toliau! Mano papa sustingra, ir tai gali reiškti tik vieną, jog tu eilis. Žavėjus. Tu kako? Šaniok, ateik. Nauji gyvūnai Vištyčio Respublikoje. Taigi, kaltinamasis Auritas yra kaltinamas, kad nesumokėjęs jam priteistos baudos pagal Vištyčio Respublikos įstatymą, kurie yra patvirtinti oficialiu dokumentu Vištyčio Respublikos šeimo. Ką jūs ir taip Visų pirma, tai aš buvau atsisakau mokėti ne dėl to, kad aš supratau, kad aš, ta prasme, pirmą kartą buvau kaltas neteisingai, aš apsigyniu, ir antrą kartą buvau kaltas teisingai. Bet pirma faktinė klaida buvo daug laiko. Pietus prasideda antrą valandą, aš čia grįžau 14:25 kažkur, pliaupė lietus. Tai įdomi jūs matote daugybę laiko, bet aš atsisakiau baudą mokėti ne dėl to, kad, ta prasme,
aš iš tikrųjų neturėjau kortelės ir pažeidžiau įstatymą. Ir aš ne tai kvestionuoju, aš kvestionuoju pačią policiją ir patį įstatymą. Ta prasme, Rūta vykdo totalitarizmą, grįna. Jinai viena renka baudas iš tikrųjų, jinai viena jas išmušinėja. Jei baudas moka politikai, tai yra tie patys, kurie leido įstatymą. Ar galiu paklausti, kodėl jums nepatinka įstatymą? Kodėl man nepatinka totalitarizmas? Nepatinka? O jis man, kad čia yra gerai? Ne totalitarizmas, vis tik demokratinė respublika. Kodėl jums nepatinka įstatymai? Demokratinė respublika? Taip. Kas ją išrinko? Galiu sutarkti. Dabar mes jūs kaltinam ir jūs ginatės, o ne jūs kaltinat mūsų, ir ne jūs peikiat mūsų valdžią.